Stasys Maksvytis ne taip pasitikė ir Laurynu Beliausku, kuris taip pat turėjo minimalių traumų. Presingas dabar jį įveikia svečiai. Ir... Jis atakavo snaiperis, dabar jau greita Neptūno ataka, kaip vyksta abi komandos gynyboje. Jonsonas surinko sausio 27-ąją, man čia su Panevė. Dabar Martino Ekodo nuo suolo kelia Kurtinaitis, o čia... Kreimeris praleido Džerinčio, Kreimeriui klaida. Šiupnokai gynėsi vienas prieš vieną. Tomas Dermingaitis, neblogas jo perdimas į Muigaldikui, visiškai laisvas Edgaras Želionis, nors kamuolys labai nervingai. O šioje pozicijoje yra ir Benas Medžinas, ir Jimmy Baronas. Klaipėdiečiai tai yra tiesiog fantastiškas rezultatas. Želionio 16. Į žaidimo 80% metami. Galdikas pražudos jam pūlime nėra, čia Edgaras. Klaipėdos meras vaisukės dienas išgyveno čia. Želionis! Blokas Benui Medžinui. Nutrūks šiandien 13 iš eilės Lietuvos ryto pergalių serijas. Galbūt pergalimas. Toje situacijoje, iš kurios būtų ištraukęs. Visas lygos naujienos tik LKL Facebook'e.